Dažnai girdime evoliucijos kritikus sakant, šuo niekada negalėtų išsivystyti iš katės, arba jei žmogus išsivystė iš beždžionės, kodėl aplink vis dar yra beždžionių. Tokie pareiškimai atskleidžia neteisingą supratimą apie tai, ką mokslininkai vadina evoliucija. Galvokite apie tai taip. Jei dalyvaujate šeimos susitikime, tos pačios kartos žmonės nėra kylę vieni iš kitų. Jie susiję, nes jei pakankamai grįžtume atgal giminės medžiu, rastume bendrus protėvius. Rūšis, kurias matome dabar, yra kaip tolimos pusseserės giminės medyje. Bet reikia grįžti daug kartų atgal, norint atrasti bendrus protėvius. Nepaisant to, šios pusseserės atrodo pernelyg skirtingos, kad dalintųsi šeimos medžiu. Tačiau tokie pasikeitimai gali vykti dėl ilgalaikės variacijos ir selekcijos. Palikuoniai šiek tiek skiriasi nuo savo tėvų. Kartais jų aplinkoje tie skirtumai suteikia reprodukcinį pranašumą ir per kartų seką jie prasiskverbia į populiaciją. Kai kurios gazelės gimusios tam tikroje kartoje bus greitesnės. Jos dažniau pabėgs nuo gepardo ir dažniau daugintis negu lėtosios. Tokiu būdu daugiau kitos kartos gazelių bus greitesnės. Kai kurie žmonės vadina tai mikroevoliucija. Teigiamos variacijos yra dažniau perdodamos ir lemia populiacijų savybių permainas. Bet tai dar nėra rūšių skirtingumo priežastis. Kartais populiacijos dalis tampa izoliuota. Pavyzdžiui, kartais paukščių populiacija įsikuria atokioje saloje. Nauji pakitimai atsiradę salos populiacijoje nebus perduoti grupiai esančiai žemyne. Per ilgą laiką palikuonių pakitimai ir skirtingi ekologiniai veiksniai gali sukelti pakankamai pokyčių, kad salos paukščiai nebegalėtų poruoti su žemyno paukščiais. Tokiems pasikeitimams prireikia tūkstančių metų. Daug tokių atvejų matome Havajų salose, labiausiai pasaulio izoliuotoje salų grandinėje. Nenuostabu, kad ten yra daug egzotinių rūšių paukščių, vabzdžių ir augalų, kurių nėra žemyne, bet kurių genetinis paveldas kilęs iš žemyno rūšių. Šios rūšies evoliucija vyksta atskirose rūšise, tačiau jos vis dar yra artimos pusseserės šeimos medyje. Kad pamatytume bendrus, labiau nutolusių rūšių protėvius, turime suprasti milijonus metų besivystančias genetinės variacijas, kurios gali daryti įtaką nepaprastiems struktūriniams pasikeitimams. Kai kurie žmonės tai vadina makroevoliucija, ją apžvelgsime kitame vaizdo įraše.